mes esam grupė, kuri pradėjo groti nuo sausio mėnesio, o šiandien pradėjo nuo rugsėjo, bet jinai prisijungi prie mūsų, nes jau buvo labai daug anoje grupėje mergaičių, nes spėdavo aplėkti visų. Tai mes galima sakyti, kad grojam visos nuo sausio, tai po truputuką dar su tom kankliam susipažįstam, tai mes, kai grojam, tai mums lengviau groti, kai mes natukim dainuojam. Tai mes natukim ir padainuosim dabar. Pirmiausia bus du gaideliai. Ir mes grosim pradžią, kurią sukūrė Liena, aranžavo du gaidelius ir mes tokią pradžią padarėm, tokią kitokią, paklausysit, kaip čia bus. Trečia pozicija, susidėjom, aha, visus turim, gerai, 1, 2, 3, aha. Nors ir čia yra antrokių, bet jos pirmiau pas mane atėjo iš tos antrokius, tai jos turi antrokių vardą. Gerai. Kur kieme kanklis? Žinau, kad reikia degtukų, bet tai kur aš juos padėjau? Ai, jo. Kiekvienos pamokos pradžioje vyksta degtukų dalybos. Ir kai dalinamės degtukus, visada reikia pasakyti ačiū, o aš sakau prašau. Jeigu man nepasako ačiū, negaunu degtukų. Tai taip ir žaidžiam, kol pasakom ačiū. O paskui dar pradžioje pamokos būna nuotaikos parodymas pagal poziciją. Tai aš išsimerkiu ir jo sako, nežiūrėk, nežiūrėk, Teresa, ką mes susidėjom. Tai aš turiu būti išsimerkus, taip pat turi būti susidėjus. Ir tada mes pasakom poziciją. Tada klausom, kiek jinai skamba, skaičiuojam sekundės, mokomės pajust, kiek sekundėj trunka. Galvytę taip va ant šonų pavartom. Ir paskui sakom visus ratų, kiek ką suskaičiavom ir kurios kuri nuotaika iš 5 pozicijų. Tai jau tos, aš suskaičiuoju, sakau, kieno pirma, tai jau 1, 2, 3 ir tada pirmą nubraukė. Ir mes klausom, skaičiuojam ir paskui sakom. Ir taip ir visas. Tai va taip mokomės dėmesio sutelktumo, kurio kartais stinga, bet aš matau, kad jis kiekvieną kartą vis auga. Tai va. Gerai. O dabar mes pagrosim. Ką pagrosim? Gražią kumelaitę. Suvalkietiška daina iš Marijampolės. Turiu gražią kumelaitę, dainuojama per užgavėnes. Thank you.
Nu, bet tai ką padarysi tos vasaros ir norisi, ne? Oras kaip ir užgavinės kitais įdės. Tai dabar kas pjovė šieną groja, tai pasiruošė, pasiruošė. Ir kas šoka pasiruošė, pasiruošė. Įsitaksit. Taip jau šieną jau tikrai visi mokat, girdėjau, kad net ir šitam pritarit. Tai kai jau dainuosim, tai jau dainuojam sykiu. Rapiruočių visokių sastatų čia pas mus, kokių tik nenori. Tai dabar grosim ant kalno kartu, bet tai susėdam šalia vienas kitų, tada bus. Tai ant kalno kartu, aš irgi sakyčiau, visai vasaros tokia dainėlė. Apie draugystę. Kas kaip norės, tas taip supras.
svarbus šalabanas. Aš pirmiausia, vaikam daviau šitą kūrinį grot, nes, ką žinau, taip fainai skambo smagiai. O paskui nuėjau į lietuvių kalbos žodyną pažiūrėti, ką reiškia šalabanas. Ir tada pagalvojau, geriau jau būčiau nedavusi. Žinot, ką reiškia šalabanas? Ne. Nesakykis. Tiek žinių. Čia teiksmas rezultatas. Čia priemonė. Tai todėl ir linksmas, todėl ir smagus. Thank you.